Labadiena, gerbėmėjai žiūrovai, šiandien mes Kaune LPF treniruočių centro stadione, kur netrukus prasidės rungtynės tarp B1 MFA bei Telšių Džiugo ekipos. Bet kartais būna, kad turi kraštą. Į baudos aikštelę atsiunčiamas kamuolys, gaudo jį. Geras perdumas ir neblogas smūgis. Tie Bivono išpuoliai gali būti pavojingi, bet čia atsakomoji ataka ir blokuoja. Čia gali būti perspektyvi ataka, perdamas į kairę. Zubkovas, na, ar bus smūgis į vartus, ne, ieško perdamo ir labai graži ataka. Kelia. Prašoka vartininkas. Situacija pavojinga, smūgis, Nasko Milivos smūgių ataka tęsiasi. Antonio. Kairė koja. Tiesi į vartį. Kamulevičius iš toli ir pavojingai. Jis atsitenka pažiūrėti. Vėl į baudos aikštelį ir 1-0. 1-0. Na, va, štai tie perdamai ir galų gale komandos draugai sveikina 22 numerį. Jeremy Fernandes. Laikėsi Bivono gynybą, bet galų gale neatsilaikė. Žiūrim dar epizodo pakartojimą. Jeremy Fernandesas laimėjo taisyklės. Oi, kaip klysta šeimininką ir Leonardo Ribeiro labai gražiai susitvarko kamuolį ir po to dar apgauna ir gynę ir metrim smūgiu siunčia kamuolį į viršutinį vartų kampą ir kelios minutės. Taip, na, čia dar visus irgi paliko taisę, vietojo Lažinasko, dabar Lažinasko stebės į aikštelę, perdavimas ir 3-0. Graži ataka. Rokas Lažinauskas gavo puikų perdavimą iš Konstantino Šulto, o ataką užbaigė rezultatyviausias Telšių Džiugo žaidėjas Nasko Milivas. Ir šiuose rungtynėse Nasko nepaliko aikštės be dabar, kai rezultatas jau yra Džiugo komandos naudai. Smūgis, atmuštas kamuolys, o dar vieną įvartį į savo sąskaitą įsirašo nekas kitas kaip Aivar Šemsis. 75 minutę. Džiugas muša ketvirtą įvartį. Per 15 minučių išsikabinti, kaip sakome, iš taškų. O abies išvykose. Tuomet padėtis dar labiau komplikuoti. Čia Džiugas atakuoja. Jau daro labai daug, ką nori. Baudos aikštelėje. Čia dar vienas įvartis ir šį kartą į vartus jis skrieja nuo Nazaro Zubkovo kojos. Dar vienas įvartis. Atrodo taip. Pradžiopso įvartį. Labai netikėtai matys skrito. Bet kaip bebūtų, Džiugas mūsų šeštą kartą. Ir tai yra viskas. Netiesia kankinės. Ugnis Veprauskas, vos tik kamuolį pagavo Povilas Survila, nuėjo finalinis rungtynių švilpukas.